Kaune, Pelėdų kalno galerijoje atidaryta stiklo paroda, pristatanti kūrėjus, kuriuos vienyje medžiagiškumas – tai stiklas. Jo saviraiško galimybėms ribų nėra. Jau trečius metus paroda, lydinti Lietuvos dailininkų sąjungos Kauno skyriaus organizuojamą meno pikniką, pristato kontrastingus menininkus, besirenkančius skirtingas stiklo medžiagiškumo realizacijas ir išraiškas. Parodos tema lėmė neįlinę situaciją, susiklošiusi šiais metais, kada nežinai, kur yra riba ir neriba, ir ką jį riboja. Šis laikotarpis kaip erdvės, pasaulėžiūros, vertybių, nuovokos, kūrybingumo ar laiko tarpų skiriamasis ženklas veikia skirtingai ir kintamai. Eksponuojamuose kūriniuose kūrėjai atskleidžia asmeninių patirčių refleksijas, neribos ženklus, medžiagiškumo ir tarpusavio jungčių problemas. Ši paroda subūrė menininkus, stiklo menininkus, kurie kūrė Kaune. Šiais metais aš labai džiaugiuosi, kad mes turime du svečius, kurie nėra dailininkų sąjungos nariai, bet taip pat savo idėjas realizuoja stiklo medžiagoje. Ir labai tikiuosi, kad šita paroda bus kasmetinė, tęstinė ir kad stiklioji bus ir metus, nes